šios infekcijos, kai viena pati erkė per vieną įkandimą gali užkrėsti keliais su keliais, ir žmogus gali sirgti keliomis lygomis vienu metu. Ir štai galėtume lentelėje pamatyti, kad borelija garinė dažniausiai sukelia neuroboreliozę ir labiausiai paplitusi yra vakarų Europoje. Borelija selyje yra dominuojanti, Lietuvoje tai tikrai taip, kurios pagrindinis simptomas yra būtent klaidžianti eritema, odos manifestacija, ir paplitusi vidurio rytiniai šiauriniai Europoje ir Skandinavijoje. Na, borelija burgdorferi sensus stricto daugiau yra kaltininkas artritų sukėlėjų, ji labiausiai paplitusi Jungtinės Amerikos valstijose, tačiau mūsų erkėse labai negausiai, bet irgi buvo aptikta. Kaip ir sakiau, negana to, kad erkė, reiškia, gali tų pačių borelijų turėti kelis genotipus, bet tai galite matyti, su kuo dar gali būti tos mišrios infekcijos. Tai babeziazės sukėlėjas, babezija divergens, babezija mikroti, kukaršlygis sukėlėjas, koksiela burneti, erlichiazės, tuleremijos ir erkinio encefalito. Aišku, tai nėra labai dažni atvejai, veikia šioks toks antagonizmas tarptų sukėlėjų, bet yra registruojami. Dar apie erkes šiek tiek jų yra aprašyta 850 iksodidė šeimos rūšių ir jos yra visos svarbios pasaulyje medicininių ir veterinarinių požiūrėjų. Na, apie jas mes jau tikrai neblogai žinom, ką jos mėgsta, mėgsta drėgmę, mišrius lapuočius miškus, kurie gerai yra miško paklotė. Ir tai yra svarbiausia, kad jos išlaikytų tą drėgmę ir galėtų išgyventi visą savo egzistencijos periodą ir ypatingai patelės, na, nebepatino pagalbos užtikrinti būsimą generaciją, būsimą kartą. Erkės gali gyventi ilgiau nei 3 metus, šiaip jau nurodomi skirtingi metų skaičiai nuo 2 iki 4. Na, erkė irgi turi savo gyvenimo arba laimės istoriją, kaip jai pasiseka. Badauti gali ilgai, jeigu pasiseka gauti pramaitintoje per metus, tai jinai tą paskubinti savo ciklą gali greitai, per metus įsivystydama per 2 stadijas. Ieškodamos kraujo erkės pasimaitinimui, jos lūkurioje aukos ir lipa augalais nuo apatinio dirvos sluoksnio į viršų, gali užlipti iki 1,5 metro. Bet pats mėgiamiausias yra 75 centimetrų metras. Tai labai dažnai vaikšto ta legenda, kad iš medžių krenta erkės, tai iš tikrųjų tikrai ne, jos lipa nuo apačios į viršų ir nelabai aukštai. Tam ciklė perdavimo būtinas dar šeimininkas rezervuaras, nes erkė turi su krauju kažkur tai gauti sukėlėją ir pirmiausiai tai turi tą šeimininkas ją pramaitinti, užtikrindamas jos gyvybė reikalingas funkcijas. Erkė nepaprastai neišrankus sutvėrimas, maitinasi visų krauju, visų šiltą krauju gyvūnų krauju ir ropliai taip pat kartais tinka. Tačiau kaip sukėlėjo rezervuarai veikia, tik tai keletas tų pramaitintojų. Ir jų pramaitintųjų gausa buveinėse yra svarbiausias veiksnys užkrėstų erklių išplitimui tam tikroje teritorijoje. Tai mūsų apkalbomos spirochetos, kuris sukelia laimo lygą rezervuaras, pagrindinis kompetentingas rezervuaras, tai yra graužikai, ypatingai apodemus genties pelės, pelėnai, vabžėdžiai, kiškiai, keletas paukščių rūšių. Paukščiai nėra labai epidemiologiškai svarbus, jie daugiau tarnauja erkių išnešiojimui, tiek infekuotų, tiek ne, įskaitant ir migruojančius paukščius. Vidutinio dydžio žinduoliai ir dideli žinduoliai yra erkių puolami visų vystymosi stadijų, tiek nuo lervos iki suaugėlių.
Bet jie nėra kompetitingi kaip lygos rezervuaras, bet labai svarbus perduodant patogenus, nes maitina daug suaugusių patelių ir tai prisideda prie didesnės erkių gausos. Paprastai tose srityse, kuriuose yra daug medžiojamų žvėrių, erkių gausa yra daug didesnė bei daugiau registruojama Laimo lygos sukėlėjų. Užsikrėtusius spiruchetomis erkėmis, jas nešioja visą likusį gyvenimą. Žmogui dažniausiai yra perduodama per pirmą, trečią maitinimosi dieną. Jeigu mes prie erkinio encefalito kalbam, kad tai yra pirmos 10 minučių, kada erkė siurbės ir perduoda erkinio encefalito virusą, tai prie Laimo lygos reikalingas ženkliai ilgesnis laiko tarpas. Čia dėl to, kad sukėlėjas lokalizuojasi vidurinėje erkės žarnoje ir reikalingas laikas, kad jinai galėtų atpilti tą turinį ir žaizdą. Todėl, kaip galima greičiau pašalinus erkę, galima apsisaugoti nuo Laimo lygos. Nustatytas yra vertikalus perdavimas, kai erkių patelė perduoda daliai savo kiaušinių sukėlėjus. O šiaip dauguma skirtingų vystymosi stadijų erkių užsikrečia maitindamos infekuotų gyvūno krauju, tačiau 6 kartus dažniau erkės įgyja sukėlėja, kai minta užkrėstų pelių krauju vienu metu šalia su užsikrėtosiomis erkėmis. Visiškai aišku, kad gamtoje egzistuojantis gyvūnai užpuolami erkių yra ne vienos, o tiesiog viso būrio. Tiek, kiek jau jinai pati ta pelė pasitaiko netinkamoj vietoj. Ir jeigu toj kompanijoj, kurios maitinasi aplink vieną vietą pelės, yra bent viena infekuota erkė, tai ilgo maitinimosi metu šalia esančios erkės taip pat prisisiurbė jau to kraujo, kuriuose yra borelijos ir jos nukrenta nuo tos pelytės jau visus susikrėtusios. Kokie gyveiksniai turi įtakos Laimo lygos pokyčiams? Tai aišku, kad pirmiausiai platintų ir šeimininkų rezervuarų gausa. Ir prie to prisideda žmogaus veikla. Tai žemės naudojimo ir žemės dangos pokyčiai, kurie turi įtakos erkių buveinėms ir jas maitinančių gyvūnų populiacijoms. Pasauliniai pokyčiai, tokie kaip klimato kaita, apie kurią kalbėjom, turi tiesioginį ir netiesioginį erkių išlikimui poveikį ir patogeno perdavimui, bei erkių aktyvumo sezono pradžia, bei aktyvumo laikotarpio trukmė. Mes labai gerai žinom, kad pastaruoju metu Lietuvoje erkės būtent dėl klimato kaitos yra aktyvesnės ženkliai ilgesnį laiką, negu kad buvo prieš 10 metų. Na, pokyčiai gyvenvietėse ir kiti demografiniai pokyčiai, kurie susiję su žmogaus prieartėjimu prie rizikos vietos, taip pat labai įtakoja. Žmogaus rekreacinio elgesio pokyčiai, teritorijos panaudojimo komerciniais tikslais pokyčiai, tai miškininkystė, žaidimų aikštelės, medžioklė, ekologinis turizmas, tai priartina tiesiog žmogų prie tų vietų, kur yra erkių. Ir aišku, kad didelė įtaka turi informacijos sklaida apie riziką susirgti Laimo lyga ir savarankiško apsaugos priemonių naudojimo efektyvumas. Nes vis tik tai labai didelė dalis priklauso nuo paties žmogaus, kiek jisai žino ir kiek jisai stengiasi kaip nors apsisaugoti nuo erkės įkandimo. Veiksniai darantis įtaką visuomeniai prisitaikant prie pokyčių. Tai aišku socialinis ir technologinis lygis, stebėsinos ir priežiūros centrai bei tinklai, visuomenės sveikatos sektoriaus ir vietos bendruomenės galimybė valdyti trumpus ir ilgalaikus lygų protrūkių pokyčius ir riziką, bei naudojamas energetikos ir transporto sistemų tipas bei kitų veiksnių įtaka dabarties ir ateities šiltnamio efektą sukeliančių dujų išmetimui. Tai būtų tiek apie Laimo lygą. Mūsų metodinės rekomendacijos yra įrašytos į padalomąją medžiagą, kurią jūs turit. Popieriai jos atrodo štai taip. Ir aš visiškai sąmoningai nieko nekalbėjau apie profilaktiką, apie erkių stebėseną. Pirmiausiai dėl to, kad būtų interesas jums patiems pasižiūrėti, pasiskaityti ir aš manau, kad tai yra mums svarbiausia ir labai viliuosi, kad viskas taip ir įvyks.
Tai dėkui uždėmesi ir jeigu klausimų turit, tai jų laukiu. Gerai bus metodikoje, bet jūsų nuomonė teritorijų purškimas cheminėm priemonėm. Čia turit galvoje prieš erkes. Na, daug kas sako, va, anksčiau Lietuvoje tai purkšdavo. Tikrai nepurkšdavo niekada. Aprūkšdavo galbūt miškus ten nuo atitinkamų parazitų medžių. Europoje nėra taikoma tas, todėl kad tai yra visiškai neefektyvu ir yra visiškai paaiškinama dėl ko. Dabar, tarkim, Lietuva, jinai nuo sienos iki sienos, visi tie mūsų kvadratiniai kilometrai nėra saugus. Visur yra erkių, kur yra tinkama joms buveinė. Dalis erkių tik tai būna aktyvių. Pavasarį taip, bet šiuo metu jos visos alkanos ir išlindusios iš po žemės paviršiaus. Bet vėliau dalis pasimaitina, dalis eina atidėti kiaušinių ir jos neaktyvios, jos pasislėpia po miško danga. Tai jeigu mes vykdom tas priemonės, sakykime, nupriškiam gražiai pievą ir taip, ar pamiškė kažkokie tai, tai po kažkiek tai laiko išlys vis tik toj teritorijoje erkės tos, kurios jau kažką nuveikė po miško danga. Tai vienas dalykas. Kitasgi dalykas, jas išnešioja paukščiai ir kiti gyvūnai. Mes neaptversim, neuždrausim skristi, eiti, šliaužti ir taip toliau. Jie išbarstys. Ketvirtas dalykas, kaip techniškai įsivaizduoti, kaip apruošti miško teritoriją. Nepaprastai sunku, kuo čia, jeigu, sakykime, iš tų malūnsparnių, tai vėjas nuneš ten kažkur toliau, galų galia viskas nusės ant medžių, ir tai, bet iki miško dangos, iki pačios niekas nepasieks. Ir galbūt nuo to reikėjo pradėti ekologiją. Jeigu mes naikinsim erkę, tai mes išnaikinsim viską, kas yra šalia to. Taigi, baigiant visą šitą savo faktorių apžvalgą, noriu pasakyti, neefektyvu, žiauriai brangu. Ir, na, tikslo neaišku, daugiau galbūt žalos pasidarytume, negu kad geriau žolę pjauti, tinkamai ją prižiūrėti, bet žolę pjauti ne birželio mėnesį, o va greitai, kai jinai užaugs. Neleisti jai užaugti aukštesnei 10 cm.